visi, kurie stebite konferenciją Mano investicija. Kokia yra statistika? Lietuvoje aktyviai investuoja apie 31,5 tūkstančio vyrų ir beveik 18 tūkstančių moterų. Tokią statistiką Lietuvos bankas skelbia. Ar moteris investuoja kitaip nei vyrai šiandieną? Štai tokia diskusijos tema. Ir joje dalyvauja Greta Ilekytė iš Svedbanko. Sveiki, Greta. Taip pat Rena Saribekian, jūsų pavardė sudėtinga, iš Synergy Finance. Sveiki. Labadiena. Taip pat iš Vilniaus universiteto daktaras Vytautas Ašeris. Sveiki. Tai gal ir pradėkim nuo to paminėto mano skaičiaus. 31,5 tūkstančio vyrų, 18 tūkstančių moterų. Jeigu bendrai kalbėti, tai yra dideli skaičiai. Nežinau, su ko čia lyginti, bet gal, nežinau, Europos kontekste. Ar mes čia tokie dar esam šitoj srity, dar turim ką nuveikti? Kas iš jūsų galėtų pakomentuoti? Greta, gal jūs? Mažučiai, mažučiai, aš sakyčiau, dar esam kol kas, ypač žvelgiant į moterų skaičių, investuotojų 18 tūkstančių, tai čia, nežinau, čia net vienas mažas miestukas Lietuvoje būtų miestas 18 tūkstančių, tai žvelgiant pasaulinių lygių, tai tikrai su turtingom šalimis, tai tas skaičius yra mažas, visgi jeigu lyginsime su neturtingom šalim, tai jis, sakyčiau, normalus, bet dar yra kur aukti, yra kur stieptis į viršų. O kaip jūs tai aiškinat? Ar lietuviai nesupranta investavimo kaip kažkokio, nežinau, papildomo šaltinio finansinio, ar bijo rizikuoti? Kuo čia galima paaiškinti, Rena? Na, yra tokių statistikų nei lietuvių naudą, kad šiaip lietuvių finansinis raštingumas yra labai žemas. Tai reikia nuo šito pradėti. Tai reikia tikrai investuoti į edukaciją ir aiškinti tas galimybės investavimo, nes mes su ir Synergy Finance, ir WeInvest platformoj skirta moterims padarėme kelis tyrimus ir apklausas, paklausime, nu kodėl neinvestuoja. Tai yra pagrindinis atsakymas, kad trūksta informacijos ir trūksta žinių. Tai čia yra... O kokios tos informacijos trūksta? Nu, vat mums atrodo, kad jos labai daug ir perteklis. Dabar visi kalba apie investavimą, taip, iš tikrųjų. Bet jeigu taip pradėti nuo pagrindų, tai vat, ką sako moteris, tai visų pirma, kaip jos priima sprendimą. Nėra tas grupės efekto. Moteris nemato investuojančių moterų šalia ir iš pažįstamo rato nemato, joms atrodo, kad neinvestuoja moteris. Tai ir aš neinvestuoju. Kitas yra, kad ta vadinama prieinamumo juristika, tas informacijos, prasme, trūkumas, jos turi tą informaciją, kas yra susijęma su investavimu rizikinga ir sudėtinga. Reiškia nesaugu. Ir reiškia nesaugu ir viskas. Ir tada neieško kitos informacijos. O trečias, šiaip ir vyrams toks būdingas dalykas, tai yra tas vadinamas patvirtinimo efektas. Jos galvoja, kad va, taip kaip jos valdo pinigus, neinvestuoja, o ten taupo arba ten biudžetuoja, tai yra teisinga ir jos nebando ieškoti kitų galimybių tai daryti. Tai čia yra tokie stereotipai, kurios susiformavo ir šiaip, nu va, tradicinė šeimos Lietuvoj, taip ir yra, taip ir pasaulyje yra, kad moteris labiau trumpalaikės išlaidas planuoja, biudžetuoja, o vyrai jau užsiema tą ilgojų, sakykime, turto augimo kažkokiais klausimais. Tai va. Bet vyrai tai, na, iš prigimties labiau linkia ir rizika, Vytautai. Teisingai, ar ne? Šitoks klausimas nuo amžių amžinųjų, įgimta ar įgyta. Aš turiu tokią gan stiprią asmeninę nuomonę, kad mes priskiepijam berniukam ir mergaitėm dar vaikystėj visokio nonsenso. Ir paskui, vat, kai jau ateina laikas, kai jau ateina laikas investuoti, tai tada moterim trūksta informacijos, o vyram netrūksta. Nu, reiškia, kažkur sugadinom vaikystėj dar tikėtinai. Čia toli žiūrėti nereikia. Nu, iki žaislų parduotuvę, pažiūrėkim, ką siūlo berniukam, ką siūlo mergaitėm. Pažiūrėkim, kokias nors draugė atsiuntė mokymosi knygelę anglų, mokosi įvardžius, nupieštas pilotas ir reikia įrašyti he, nupiešta namus tvarkanti moteris, reikia įrašyti she. Nu tai ir tokie dedasi, kaupiasi, akumuliuojasi, tai paskui išvirsta, kad vieni yra labiau
pasitikinti savim. O čia nėra taip, kad sritis tiesiog, na, kaip tarkim, nežinau, na, yragi profesijų arba sričių, kuriuose kažką daugiau daro vyrai, kažką daugiau daro moteris. Ir natūraliai taip, čia nereikia ieškoti kažkokių paaiškinimų, turbūt ir kokių nors ten, nežinau, paslėptų stereotipų ar dar kažko. Nu, tiesiog taip natūraliai. Tai gal čia irgi ta sritis, kurioje, kaip jūs ir minėjot, rizikos daugiau, reiškia, daugiau turi priimti kažkokių sprendimų. Čia saugumo mažiau ir taip natūraliai gaunasi. Apart to, kad yra stereotipų, tradicinės šeimos, vat, kaip jos auginamos, mergaitės, berniukai ir panašiai, tai dar yra tokia prieinamumo faktorius moterims iš vis. Jos neturėjo galimybės prieiti prie finansinių kažkokių produktų, kai vyrai tą turėjo istoriškai labai ilgai, tarkim, bet paimti daugiausiai investuojant į šalis yra Amerika, ten daugiausiai individų, daugiausiai namų. Tai moterims atidaryti sąskaitą savo vardu buvo leista tik 1950-60 metais. Savo vardu save atstovauti teisme, paimti kreditą, sudaryti sandorius, nupirkti nekilnojamą turtą, tai čia nėra ko stebėtis, nes investavimas yra, čia yra įgūdis ir reikia mokytis tą daryti, čia yra skills. Tai vyrai tą daro daug metų, šimtais galima skaičiuoti, o moteris tik keliasdešimt. Tai tam yra laiko, reikia, kad jos galėtų, aišku, tą pasitikėjimą atgauti ir investuoti. Tai, vat. Aš dar gal pridėsiu, kad mes čia kalbam stereotipai, ar čia tikrai egzistuoja, bet naujausi duomenys rodo, kad 65% visų namų ruošos darbų vis dar atlieka moteris Lietuvoje. Tai reiškia, kad stereotipai veikia ir mūsų netgi laisvalaikį, ką mes veikiam, tai moterims netgi galbūt rečiau lieka laiko pasidomėti apie investavimą, įgyti tam tikrų žinių, kurių joms trūksta, ką jos ir mini. Tai turim tokią, sakyčiau, gausybę didelę puokštę įvairių sudedamųjų dalių ir manau, kad čia reiktų išskirti iš to diskusijoje, kad mes taip pat nedarytumėm stereotipo apie moterį, apie vyrą investuotoją, turėtume daryti, na, kalbėti apie investuotoją kaip žmogų, apie jo kompetencijas, apie jo įgūdžius, apie jo strategijas, kad taip pat galėtume žvelgti šiek tiek giliau į ką ir minėjo pašnekovas, į vaikystę, į stereotipus ir daug kitų dalykų, kurie lemia šitų skirtumus. Vytu, tai gal jūs dar pratestumėt mintį apie tai, ką mes atsinešam iš tos vaikystės ir kaip po to tai pasireiškia ir štai tokioj labai konkrečioj srity, kaip investavimas. Gal jūs net kažkokiom, nežinau, iliustruoti kažko galit kokiais nors pavyzdžiais ar istorijom? Na tai tenka suktis darbo rinkoje samdyt žmonės, tai toks pusiau anekdotinis, nes iš asmeninės patirties, jeigu turi darbo skelbimą ir jame yra koks 10 punktų, ką ten kandidatas ir kandidatė turi atitikti. Na, tai turbūt visi kažkaip čia nepuls prieštarauti, kad jeigu ten vyras paskaito tą skelbimą ir atitinku 6, good enough, tikrai varysiu ir aplikuosiu. Ir skaito mergina, irgi to tokiu stereotipiniu atveju. Nu ir ten atitinka 9 iš 10, brali, reikia dar paieškoti ką nors kito. Ir nu, čia kalbame apie kažkokį bendrą pasitikėjimą, apie kažkokį gal su vyrais dažnai eina tas azartiškumas. Mhm. Man, pavyzdžiui, šiandien vakar kilo mintis, kad nesu girdėjęs savokos prasilošusi moteris, bet esu nekartą girdėjęs savoką prasilošęs vyras. Nu, jūs statistiškai turbūt... Tai čia stereotipas ar ne? Tai tikrai stereotipas, bet jisai yra remiamas statistikos. Mhm. Tai, bet čia gal kažkiek šaržuojant ir kažkiek tokie anekdotiniai pavyzdžiai, bet kur tie pavyzdžiai ne anekdotiniai tikri, tai jeigu pažiūrėtume atlyginimus ir tada paimkim bet kokią vidutinę kompaniją Lietuvoje, eikim ten rekvizitai LT, atsidarykim vyrų moterų vidurkį, man tai susiveda į visą tokį, tai kam daugiau lieka pinigų tas žaisti, tai jeigu man lieka, sakykim, 100 eurų ar lieka 1000 eurų, aš gal su to 1000 laisviau jausios ir turėsiu erdvės ir rizikai. Jeigu yra ten tik tai 100 likęs, nu tai jau ten žiūri, kaip čia konservatyviau su jais sužaisti. Taip labai supaprastintai kalbant. Gerai, bet kaip, vat štai ką Rena kalba, ar ne, nu, yra tam tikri dalykai, kuriems reikia laiko, pokyčiui reikia laiko, ar ne, jeigu mes kalbam apie apskritai apie moterų teisės, apie galimybę balsuoti, tai tikrai yra pakankamai tokie švieži procesai įvykę, dar negalim skaičiuoti tūkstantmečiais. Ar ne? Tai čia irgi yra tokia nauja sritis, kur gal tikrai to nežinojimo labai daug. Aš analogiją
gal sakyčiau, kaip koks nors IT sektorius. Yra, sakykime, irgi toks manimas, kad, kad informacinės technologijos tai būtinai programavimas ir nieko kito daugiau. Tai vat, kai kalbam apie investavimą, klausimas, ar suprantama, kas yra tas investavimas kaip po toks. Ir gal tikrai, kai sakoma, trūksta informacijos, tai jos iš tiesų ir trūksta. Niekas dorai ir nepaaiškina, nu kas yra tas, su kuo jis valgomas apskritai. Taip, taip, taip. Taip. Tai yra tas toks juodas, baltas mąstymas, ne? Jeigu nori pradėti investuoti, tai turi turėti labai daug pinigų, arba, arba neinvestuoti. Arba turi labai daug uždirbti, arba iš vis viską prarasti. Taip, arba jeigu jau nori, kad taip. Būtų graža didelė, tai labai rizikingai turi tai, investuoti. Tai turi labai rizikingai. Taip. Taip, tai, tai yra tokių mitų. Ir mes vat, irgi paklausim moterų, kas, kas padėtų joms pradėti investuoti, tai, tai vienas iš atsakymų taip, daugiau informacijos, bet antra, vat, yra tų daugiau pokalbių apie pinigus, daugiau tokių, sakykime, bendraminčių klubų ir daugiau pavyzdžių moterų investuotojų. Tai kadangi istoriškai investavimas tai yra vyrų, sakykime, labiau tema, tai, tai yra iš esmės moteris, jos apie save taip ir galvoja, kad jos su investavimu arba va, ta visa informacija, kuria yra su investavimu, jie yra labiau va, vyrams pritaikyta. Todėl mes, kai Synergy Finance organizuojam renginius apie investavimą ir skelbiam, kad investavimo renginys, nors turim investuotojų moterų, jos beveik neateina. Bet dabar va, šį šeštadienį su We Invest platformą organizuojam renginį moteris investuoja, kur bus moteris pranešėjus ir turim 300 moterų, kurios ateis į tą renginį ir kurios domisi investavimu ir yra pasiruošusios jau žengti tą žingsnį. Tai mums reikia labai aiškių žingsnių, kaip galėtume pritraukti moteris ir, ir įgalinti ir motivuoti jos investuoti. Tai vat, tas yra, kad reikia tokių tikrai pokalbis apie pinigus netabu, reikia apie tai kalbėti, čia yra normalu. Moteris jaučiasi, paskutinis Bank of America tyrimas šių metų parodo, kad moteris labiau pasitiki kito moterim, kai kalba apie investavimą ir pinigus. Tai čia yra vas svarbus dalykas. Antras yra, kad... Tai taip vat, sakant, kad joms pasakotų kitos moterys, kurios jau yra išbandžiusios. Čia taip, tas momentas. Tada, tada joms komfortiškiau, jie, ta prasme, taip, tai, tai vat šitas, šitas dalykas labai svarbus. Antras, tai būtinai, tai reikia bendraminčių turėti, reikia matyti realių pavyzdžių, nes, nu ką mes turim, Warrenus Buffettus, Ray Dalio ir panašiai, bet mažai kas kalba, kad yra ir moterų investuotojų. Vat, buvo istoriškai tokia vat, labai sėkminga investuotoja, kuriai teko, čia kalbam apie 90 metus, savo vardą ir pavardę realiai slėpti ir, ir kurti naujien laiškius, ten nu, G. Weiss, ten, nu, nors jis buvo moteris, Real Jim Weiss vardu, nes tiesiog stereotipas, kad vyrai nenori gauti informacijos iš moterų. Tai va, tai iš esmės, tai va, tai reikia tokių pavyzdžių daugiau ir, ir sakykime, va, tas mūsų renginys ir parodo, kad na, iš esmės tas, tas gali va, padėti. Aš irgi dar pridėsiu tą temą prieš šitą diskusiją, kaip tik ieškojau ir googlinau sąrašus sėkmingiausių investuotojų. Ir maždaug 90... Apskritai. Taip, sėkmingiausių istorijų investuotojų, tiesiog kad susipažinti ir pasižiūrėti su tais sąrašais. Ir tikrai ne vieną sąrašą peržiūrėjau ir 90% jų tiesiog neturėjo nei vienos moters tam sąraše. Ir sakyčiau, taip keli turėjo pagrindę Cathie Woods, čia tikriausiai kas investuoja yra girdėta, labai sėkmingai investuotoja. Tai irgi parodo, kad mums trūksta pavyzdžio visuomeniai, trūksta kartais apskritai galvojam, kad tas sritis yra vyriška, nes visi fondų valdytojai dauguma yra vyrai, investuotojai, sėkmingi vyrai, Wall Street'o vilkai filmas ta irgi vyrai. Norėjau sakyti, čia ir Hollywood'o įtaka labai didelė. Taip, ką mes matom ten. Tai ir tai rodo, kad šalia tų visų stereotipų, šalia tų visų problemų, kaip, kaip darbų užmokesčio atotrūkis kartu, turim ir tą problemą, kad trūksta pavyzdžio, trūksta pasakymo, kad, na, žiūrėkit, yra ir sėkmingų investuotojų moterų ir kad tikrai jums netrūksta žinių. Maždaug viena iš 10 moterų pagal Morgan Stanley atliktą tyrimą pasakė, kad jos tikisi, kad jų investicijų graža bus didesnė nei vyrų. Viena iš 10 moterų. Tai 9 iš 10 moterų reiškia netiki, kad jų investicijų graža gali būti didesnė nei vyrų investuotojų. Bet Greta, Rena, pasakykit, aš visiškai žalia šitoj srity. Nu, vat kaip pavyzdys, ar ne, net nežinau, nuo ko pradėti. Man tai yra iš tiesų džunglės. Jo. Tai, neįsivaizduoju. Na. Ir nežinau net, net nei kur kreiptis, tarkim, ir, ir kur čia ieškoti tos informacijos. Iš tiesų tai yra sritis, mes galim kaip nori kalbėti, bet ji yra sudėtinga.
Negali sakyti, kad tai yra paprasta, kaip nežinau, bandelę kepti, ne? Taip. Kai tu žinai receptą, aišku, gal kai žinai receptą ir čia žinai. Taip. Bet, bet tai yra sudėtinga. Kažkokie terminai... Va, dar dažnai taip, girdžiu, kad taip. Moteris įsijungia, žodžiu, Google, jau pradės investuoti ir pasiskaito ten buliai, meškos, balandžiai, realiai ir taip toliau. Ir tada būna atmetimo reakcija, kad aš tikrai nieko nesuprantu čia, tai... Taip, yra problema. Tikrai. Ir tai yra problema. Na, matot, taip, tai vat, iš esmės vat, vienas iš tų mitų, kad reikia daug pinigų, kad pradėt ir labai rizikingai. Gerai, tada mes sakome moterims, na, dabar daug labai instrumentų, šiandien turite Revolut, pabandykite nupirkti akciją už 50 eurų, nupirkite tos kompanijos akciją, kurią suprantate, tikite, nežinau, naudojatės jų produktų, tai gali būti Microsoft'as, Google'as, nesvarbu. Ir pažiūrėkite va, tiesiog, kaip kyla, krenta tos kompanijos vertė. Nu, tarkim, va, čia yra per praktiką. Nes jeigu, va, sakykime, per mokslus, aišku, reikia knygas skaityti ir reikia seminarų žiūrėti ir panašiai, bet praktika yra labai svarbi. Tai va, savo baimę praeiti per tą pirmą žingsnį su labai nedidelė suma, padaryti researchą, galima galvot savo bankę, kuriam turit sąskaitą. Atidaryti investicinę sąskaitą labai yra paprasta, tai trunka nuo 5 iki 7 minučių. Investicinę sąskaitą turite, tada moteris, kodėl skaitosi geresnės investuotojas negu vyrai, kodėl daugiau... O jos geresnės? Taip, taip, jos skaitasi, jų rezultatas ilgalaikis yra geresnis negu vyrų, nes jos daro geriau researchą, kai jau pradeda daryti, jos, ta prasme, jos daro geriau researchą, jos užduoda daugiau klausimų. Jos kreipiasi pas finansų patarėjus, Lietuvoje tas pats, moteris dažniau kreipiasi pas finansų patarėjus negu vyrai. Nes jos smalsesnės turbūt, ar ne? Ar jos tokios... Na, matot, jos labiau atsakingai prieina prie šito klausimo, vat kaip vyrai turi tą overconfidence, labiau savim pasitikėjimą. Ten kažkoks ten draugas užrodė kažkokią ten žetoną, galim daug uždirbti, a, nu gerai. Gerai, pirkau. Tai moteris taip nedaro. Jos, ta prasme, perskaito visus dokumentus, kokie yra mokesčiai. Ir tada jos, kai priema sprendimą, tas sprendimas būna jau toks pasvertas. Ir jos labai disciplinuotai to laikosi. Tai jos atsargesnės, teisingas žodis? Atsargesnės, taip, ir investavime, ir kai priema sprendimus. Bet toliau joms labai tas padeda. Nes investavimas yra ilgalaikis dalykas. Jis nėra apie tai, kad jūs kiekvieną dieną sėdit prie ekrano, ir ten žiūrite, kaip kyla krenta ir bandote pagauti dugną ir parduoti, kada brangu. Investavimas yra ilgalaikis dalykas. Tai kaip disciplinuoti priėmė tą sprendimą, nu, jau pasverė viską, tu jau laikaisi. Ir kuo ilgiau darysi, ta prasme, laikysi savo investiciją ir kuo mažiau darysi judėjimo, tu uždirbsi daugiau. Tai čia yra tokia geležinė, sakykime, jau taisyklė ir moteris labiau, sakiau, joms sekasi tą disciplinuotai tuo laikytis. Dėl ką to, kad jos atsargiau priima sprendimus. Aš, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kad pas mus vat, metus laiko krenta akcijų rinkos, per savaitę 5-6 skambučiai minimum iš vyro, ne vieno iš moterų. Nu, gal per visą tuos metus, gal su keliom tik kalbėjau. Čia kas panika? Taip, be abejo, nes daug... O moteris, ką daro, laukia. O moteris susipažino su informacija, jos žino, kad čia yra normalu, investavimas yra ilgalaikis dalykas. Taip. Čia tikrai labai toks... Čia, Vytautai, psichologija visiška, ar ne? Taip. Aš dalinau su kolegom, kad čia kalbėsiu ir sakau, nu, bet kalbėsim vyrų moterų investavimo ten skirtumai, ką vyrai gali pasimokyti iš moterų. Nu, sako, vienu žodžiu pasakyk. Ir čia sunku tą vieną žodį išrinkti, nes mes čia daug visko priskaldam alku. Ir aš tai parašiau žodį adekvatumas. Mhm. Ir jis toks, nu, vat visi tie, ką mes pakalbėjom, lik ir susiveda į šiokį tokį papildomą adekvatumą. Nežinau, lietuviškai, nu, due diligence yra. Kaip tu širai išsistudijuoji kažką? Tai čia yra ne jutiminis dalykas, čia yra tyrimai atlikti, kad tiesiog statistiškai moteris investicijų būtent terpiai tą researchą pasidaro geriau. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas tokie iš statistikos gal irgi su investicijom moteris stop lossą užsideda anksčiau ir daugiau, nu, kai akcija krinta, kada jau parduoti, kad neprisim daugiau nuostolio. Tai moteris maždaug 8% dažniau ir daugiau tą daro. Tai čia nuovokumas, ar kokį čia žodį teisingą pavartoti tokį? Jo, tai čia tokioms aktyviai prekiaujančioms moterims, aišku, tinka, kurios tikrai treidina, bet jeigu kalbėt apie investavimą ilgalaikį kokį dalyką, tai jos yra labiau mažiau impulsyvios. Tai reiškia, krenta, žmogų veikia ta baimė, pagrindinis tas dalykas, ir jis pradeda daryti emocinius sprendimus. Dėl to, kad kai jis pradėjo investuoti, nu, tarkim, jis neturėjo plano.
jis neturėjo ilgalaikio plano, jis neturėjo disciplinos, jis nežinojo, ką daryti su ta akcija, kurią nupirko dabar, kas su ja veikia. Moteris to nedaro, nes jos, kai investuoja, jos turi tą ilgalaikį planą ir aišku, ta prasme, vat, vizija, ką daryti su ta akcija arba ta, tuo fondu, kurio investuoja. Ir kodėl dažniausiai daugiau uždirba, nes jos mažiau daro sandorių. Sandoriai kainuoja. Ir neapgalvoti sandoriai kainuoja dar brangiau. Ir realiai vat, per ilgainiui, kai vyrai daro daug neapgalvotų emocinių sandorių, nes jie prasme mano, kad gali geriau. Pirk, parduot, čia aš suprantu, kad dabar ką reikia daryti. Moteris labiau laikosi to ilgalaikio plano. Ir statistika ta labai neparodo taip ciniškai, kad tie, kurie išlaiko tą šaltą kraują per visus tos kritimus, kėlimus ir daro kuo mažiau žingsnių, jie laimi. Ir tai yra šiuo metu moteris. Nu, vat, padėjau, supratau ir pamiršau. Aš dar pridėsiu, kad apskritai skiriasi ir pačios investicijos, kur investuoja moteris, kur investuoja vyrai. Moteris dėl tų objektyvių priežasčių, ką tik išvardinom, dėl to nuovokumo, galbūt mažesnio rizikos lygio, jos dažniau renkasi investicijas į fondus, dažniau investuoja į vyriausybių skolos popierius. Tai skiriasi ir pačios investicijos, ką minėjo pašnekovė, kad vyrai galbūt dažniau renkasi rizikingas, kažkokius rizikingus instrumentus, žetonus, bitcoinus ir taip toliau. Tuo tarpu moteris, turėdamos tą strategiją, tą kažkokį ilgalaikį planą, jos laikosi šiek tiek to santūresnį rizikos lygį ir dėl to rečiau jas domina tie akcijų ar rinkų svyravimai. Bet ar čia yra, kai jūs sakot, kad sėkmingesnis moterų investavimas yra, ar čia yra tas procesas, ar rezultatas, ar ir tas, ir tas? Nu, turiu omeny, ar jos procese daro tuos pamatuotus sprendimus, bet, pavyzdžiui, gal rezultatas visiškai yra koks nors nepalankus jo. Mes kalbam apie skaičius, kalbam apie rezultatą. Ar ir rezultatas šiuo atveju? Investavimas svarbiausia yra graža, ar ne, ką iš to gauni. Tai va dabar tas pasirinkimas, va, kaip jūs Greta pasakojat, mažiau rizikingi fondai, kažkokie mažiau rizikingi produktai, tai gal graža ten yra kažkokia visai minimali ir vat, Greta, rezultato nėra taip, to teigimo. Tai čia net neinvestuoti taip rizikingai, jos sugeba ilgainiui uždirbti didesnę gražą. Ta graža gali per metus sviruoti nuo 0,4 procentų, ten skirtingos statistikos iki 1,5, 8, iki 1 procento, žiūrint, kas ta statistika duoda, bet rezultatas geresnis. Nors jos ir investuoja konservatyviau. Bet moteris gali sau leisti tikrai investuoti šiek tiek rizikingiau. Nes jos turi tą tokį, gal negražu tai pasakyti, pranašumą, jos gyvena ilgiau. Joms, aha, čia netgi šitie rodikliai yra svarbus. Jos greičiausiai perimsta šeimos turtą, jos bus paveldėtojas, joms tikrai, ta prasme, reikės gal daugiau pinigų sveikatos apsaugai savo, nežinau, ten kitoms išlaidoms. Todėl jos gali net šiek tiek savo rizikingiau leisti investuoti, negu jos renkas investuoti. Tai mes turim va tokią statistiką irgi, va paklausim investuojančių moterų, kas investuoja. Apie kokias turto klasės jums daugiau žinių, tarkim, vat, norėtųsi turėti, kad vat, investuoti. Ir visos kalba apie tai, kad jos norėjo, jo yra pasiruošusios šiek tiek rizikingiau, pavyzdžiui, akcijas. Jos norėtų daugiau žinių gauti ir pradėti jau investuoti į akcijas. Čia vat, mes Lietuvoje virš 600 moterų aprašėm, čia tą patį sako ir visos statistikos Amerikoje, Europoje ir panašiai. Jos yra tikrai jau dabar pasiruošusios, supranta, kad jau skilsą turi tą įgūdį ir jau pasiruošusios šiek tiek rizikingiau. Ar yra ką būtina žinoti, norint pradėti šioje srityje kažkokius veiksmus daryti, ar ne? Yra tokie pamatiniai, pagrindiniai dalykai, be kurių tai geriau net nemastyti. Apie tai. Man asmeniškai visą laik patarimas. Pirmas būna, kad irgi dažnai sulaukiu iš moterų, ypač klausimų, kaip čia pradėti investuoti arba iš vyresnių žmonių, nes jiem irgi kartais atrodo šitas procesas visas sudėtingesnis. Tai ką ir pašnekovė minėjo, tai aš irgi turiu tą pirmą tokį patarimą. Pasižiūrėkite aplink save, kokios įmonės galbūt paslaugom jūs naudojatės, kokius sektorium jūs galbūt tikite, kad jisai, nežinau, energetika, tvarumas, dar kažkas, technologijos, kokius sektorium jūs patys asmeniškai tikite ir tada bus daug lengviau priimti tą pirmą sprendimą ir pirmą žingsnį padaryti, kad ir jis bus minimalus, galbūt investicijos sieks 20, 30, 50 eurų. Tikrai nieks nesako, kad dabar būtinai reikia investuoti tūkstančius. Tai pirmas toks žingsnis, tai būtų pagalvoti apie save ir apie tas paslaugas ar įmonės, kuriomis jūs naudojatės ir
kuriomis, netgi sakyčiau, paslaugomis esate patenkinti ir tikite, kad tai turi ateitį. Tai man asmeniškai čia būtų svarbiausias toks pirmas žingsnis, kaip padaryti tą investavimą lengvesnį ir netgi malonesnį ir įdomesnį, nes tau, aišku, bus įdomiau sekti ir skaityti apie įmonę, kurią tu pažįsti iš esmės. Rena, gal jūs kažką papildyt turite? Taip, tai dar vienas pranašumas, kurį tikrai vat, turi moti, mes pastebėm, jos padaro savo namų darbus, jos turi tą finansinę pagalvę, taip, jau sutvarkiusios pensijos ir panašiai, ir jos yra pasiruošusios investuoti. Taip, tai vienas iš fundamentalių taisyklių, kad rizika yra susijusi su graža, tai reikia paklausti savęs, kiek aš pasiruošusi prarasti arba kokius sviravimus toleruoti, ar miegosiu ramiai, jeigu bus -20% ir -30%, tada kitas dalykas, kokiam terminui aš investuoju, irgi čia nesvarbu vyras ar moteris, jeigu tai yra 5 metai, tai iki 5 metų, tai gal konservatyviau, jeigu daugiau negu 5 metai, gal aš jau ir akcijas galiu investuoti, tai o trečia, kiek pinigų turiu. Tai vat, iš esmės, vat, kokį pinigų sumą galiu periodiškai skirti tam tą investiciją. Tai vat, atsakiu savo 3 klausimus, tu iš karto išgrininsi savo nu, visą pasiūlą rinkos. Tai, vat, tai yra taip ir nuo ko reikėtų pradėti moteriai. Vytautai, tai yra susiję ir su tam tikrais kultūriniais turbūt, ar ne, kaip čia pasakyti, reiškiniais, Ta aplinka, kurioje gyvename, visuomenė, to visuomenės, netgi sakyčiau, toks, nu, nežinau, kokį čia žodį teisingą pavartoti, kokie mes esam apskritai, kaip tauta, kaip šalis. Tai ar investavimas kaip toks, nesvarbu, kalbėtume apie vyrus ir apie moteris, ar jis tinka lietuviškam, nežinau, mentalitetui, lietuviškam bruožui, gal mes kokie nors labai, nežinau, nedrasus ir visko bijantis ir nemėgstantis rizikuoti ir gal čia visai net ne tas rytis, kuri čia pagal mūsų visus kultūrinius bruožus mums pritiktų, kaip jūs manote? Tai turbūt kultūriškumo tame yra ir yra nemažai, bet ar tai turėtų būti pasiteisinimas neinvestuoti, tikrai ne. Bet dažnai būna pasiteisinimas. Tai reikėtų neturėti jo. Čia lengviausia pasakyti. Gal turėtumėt pamąstymų, kaip pritraukti daugiau žmonių į šitą sritį, kaip vat, su tais stereotipais kovoti ir su to kultūriškumu. Gal šiek tiek iš šono žiūrint gali pasirodyti, kad mes čia diskutuojam ir lik ir nusistovėjo toksai, nu, sutariam, kad maždaug pusiausvyra tokia, kad vidutiniškai moteris uždirba mažiau, tai kažkaip lik ir atsargiau investuoja ir, nu, tai kaip tada suktis toj situacijai. Aš tai norėčiau atsitraukti žingsnį atgal ir sakyti, o gal sutarkim, kad ta situacija nėra okei. Gal susitarkim, kad mes tikimės tiek iš savo ypač didžiųjų įmonių, ir tiek iš savo įmonių vadovų, kad, nu, pavyzdžiui, kiekviena įmonė turėtų savo atlygio skirtumų ataskaitą. Nu, pavyzdžiui, vyrų moterų atlyginimas ten skiriasi 30%. Tai gal 20 iš tų 30% yra kažkokie okei procentai. Kaip, nu, kokie jį turėtų būti vieša jūsų manimo? 300%. Aha. Aš labai tikėčiausi, kad gyvensim ateity, kur save gerbent įmonė turi viešą atlyginimų skirtumo ataskaitą. Aš irgi labai to norėčiau. Tikrai. Gender pay gap report. Klausimas, kiek įmanoma tai įgyvendinti praktiškai. Va čia. Gal čia ta ateitis ne už savaitės, bet tikėkime. Jeigu taip suremtume pečius, gal atsidurtume. Jūsų manimu, tai būtų toks jau pirmas žingsnis, ar ne? Kai pradžia pokyčio. Turbūt mes kalbame apie kažkokį įvyko kažkokie dalykai, nusistovėjo kažkokia kreiva pusiausvyra. Taip. Ir dabar kalbam kaip gyventojų pusiausvyrų, bet reikėtų dar ir kalbėti, o tai kaip sutvarkyti tą pusiausvyrą. Tai, nu, bet to kalbėjimo, man tai atrodo, kad mažokai turim. Turim labai geras dalykas tas, kad pradėjom viešinti tuos atlyginimų skirtumus. Ten, aišku, jie skaičiuojami pačiu primityviausiu būdu. Visos moterys kairiai, visi vyrai dešiniai, išveskim vidurkį, įdėkim. Bet nuvalio, nors tiek, jau galim pradėti turėti diskusiją, kad, okei, okay, jeigu ten šitoj įmonėje 30% skirtumas, o kiek iš tų procentų yra tokie pateisinami, o kiek yra kažkieno tiesiog neaukiškumas, nesusitvarkymas ir panašus dalykai. Gerai, o jeigu mes dar smulkiau viską taip apibrėžtume ir jau kalbėtume ne apie visuomenę, o apie šeimą, kaip dalelę visuomenės, ką čia šeima gali jūsų manimu?
čia irgi visiškai identiškai, kad pavyzdys šeimoje irgi dažnai yra, kad tėtis tvarko finansus, vyras uždirba dažniausiai daugiau. Tėčiui reikia eiti darbą, nes reikia uždirbti pinigus namų visoms išlaidoms tai ir taip toliau. Ne? Aš visiškai pritariu. Žiūrovai taip neturi būti ateity. Ne, aš sakau, kaip dažniausiai sakoma, tėtis darbe, nes reikia uždirbti pinigų. Ne? Tai aš visiškai pritariu kolegai, kad tikrai ta nusistovėjusi, kaip sakome, dabartinė tvarka, kad ją turėtume, tikriausiai pirmas žingsnis būtų ją irgi spręsti, nes irgi suskaičius tyrimų, kad jeigu tu paimi, tarkim, moterį ir vyrą investuotoją, visiškai identišką, kaip sako, CV, tarkim, turi vienodą darbą, turi vienodą išsilavinimą, tai tie rezultatai ir investavimo strategija bus labai panašus. Tai mums irgi nereiktų daryti stereotipo, kad čia moterys būtinai investuoja geriau, protingiau, racionaliau, nuovokiau ir taip toliau. Tai yra tam tikros priežastys, apie kurias mes ir bandom dabar diskutuoti, kurios parodo, kodėl skiriasi tos investavimo strategijos ir taip kol kas jos pasiteisina, kol kas moterys gali pasigirti įvairiomis statistikomis, kad jos jų grąža yra didesnė, bet... Tai gali greit pasikeisti ir gali atsisukti į priešingą pusę. Tai... Bet čia gal tokia labiau motivacija moterim, kurios iš tiesų dėl tų baimių bijo pradėti ir joms, sakykime, pavyzdžiai, kuomet na, kažkam pasisekė, yra toks, na, motivacinis įrankis. Tai gal to nereikia vengti labai ir sakyti, kad čia kažkaip tai kenkia tai lyčių lygybė šitoj srity. Gal tik tai apskritai apie pritraukimą didesnį, nežinau, ar yra kažkokie modeliai, kurie galėtų įtraukti daugiau žmonių, vat štai statistiką pačioj pradžioj paminėjau, tai iš tiesų nėra dideli skaičiai, aš tą irgi puikiai suprantu ir jūsų klausiau. Net, prasme, tai yra tikrai maži skaičiai žmonių, kurie drįsta štai save išbandyti tokioje veikloje. Tai ta įtrauktis, kaip jinai galėtų būti padidinta jūsų manimu? Tai greta prateskite ir tada Renos klausimą. Tai ką dabar darom, tai tikimės, kad tos diskusijos visų pirma ir tikrai padės tiems gyventojams, kurie galbūt svarsto dar tik tai pradėti investuoti, kad tas investavimas nėra kažkokia milžiniška rizika, kur tikrai nereiškia, kad jūs investavę, kad ir 50, kad ir 100 eurų, kad jūs būtinai, tarkim, yra 80%, kad jūs galit prarasti tas investicijas. Tai tikrai nėra. Tai tikrai reikia kalbėti ir apie tą rizikos lygį. Kartais investavimas apskritai lyginamas su lošimais, kas nežinau, neturėtų taip tikrai būti, nebent kalbam apie kažkas labai rizikingas investicijas, kaip kriptovaliutos ar kažkas, bet apie investavimą turim kalbėti kaip apie taupimą, kaip apie kažkokią tokią normalų reiškinį mūsų gyvenime. Tai čia toks, man atrodo, pirmas žingsnis, kad turim daugiau apie tai kalbėti, kaip ir diskutuoti, ir šioje diskusijoje tai tikriausiai ir kalbėti apie moteris investuotojas, kad tikrai nebijotų, neišsigastų to finansinio žargono, neišsigastų įvairių tų terminų. Tai tikrai daug ką galim padaryti ir netgi diskutuoti pas save šeimoje. Kad jeigu pastebim, kad yra tikrai tokia situacija, kad vyras atsakingas už finansus, kad vyras investuoja ir nusprendžia, jisai priema, tarkim, visus sprendimus vienas, tai net ir galim pas save, nuo savęs pradėti ir atkreipdėmėsi į artimuosius, į savo šeimas. Gal netgi galima kokį nors sugalvoti su visai šeimai užsiėmimą, kokią nors mini investicinė šeimos kampaniją, ar ne? Ir, monopolį tiesiog žaisti. Nu va, monopolis. Yra tų variantų, ar ne, įtraukti vaikus ir nuo mažų dienų kažkaip jiems aiškinti apie tai, kas tai yra, Irena. Taip, tai mes būtent ir to ir remiamės. Mes paklausėm moterų, ko jums reikėtų, kad labiau motivuotų jūs investuoti. Šiandien be abejo ir moteris ir vyras labai motyvuoja infliaciją. Pagaliau priėjom prie to, kad pinigai nuvertėja ir net ir mano, sakykime, vat ir tėvai, ir kurie irgi super konservatyvus neprie investavimo ten į akcijas ir obligacijas, dabar jau pradėjau tuom domėtis. Nu, tai infliacija, sakykime, tikrai mums padėjo labiau įsigilinti tas visas žinias. Bet iš esmės mums reikia griauti tuos mitus, kad reikia daug pinigų, reikia daug žinių ir reikia daug laiko. Tam tikrai nereikia, viskam reikia ir gyvenime, ir investavime paprastos disciplinos. Dar kartą pasikartosiu, tai yra įgūdis, tai yra tiesiog skills, mašinos neišmoksi vairuoti per vieną dieną irgi. Tai vat po truputį mažai žingsnis, ekspertizė vėliau ateina. Bet iš esmės, aš kai pradėjau investuoti prieš 9 metus, tai
mano pirma investicija buvo labai sėkminga, tada atsirado pasitikėjimas savim ir antra investicija buvo super nesėkminga. Tai tada aš, ir kas tada buvo? Tada aš, sakykime, dauguma negrįžta labai ilgai į rinkas, jeigu būna labai skausminga arba grįžta vėlai. Aš tada pasidariau savo namų darbus, supratau, kad man trūksta žinių ir gal aš galiu kažkam kitam pasitikėti, kas turi žinių. Tai gali būti fondų profesionalus valdytojas, kuris supranta, iš ko susideda fondas investicinis, ar ten yra akcijos, ar obligacijos, ar kažkokia kita turto klasė. Tai aš nuo to pradėjau save laikyti tokią fondinę, ETF-inę investuotoją ir darau tai disciplinuotai, kaip ir darau kitus dalykus gyvenime. Sportas, jeigu nori gražiai atrodyti, turi 3 kartus sportuoti. Nuobodžiai tą patį pratymą pastovi daryti 10 metų. Viskas. Disciplina tam tikra turi būti, ar ne? Su sveikata yra tas pats. Jeigu reikia maitinti sveikai, negali McDonald's pizzą valgyti ir tada gražiai atrodyti, ta prasme, turi turėti discipliną. Tai vat, fondai, pavyzdžiui, ta disciplina tau outsourcina paslaugą, ta prasme, jie yra tavo disciplina, tau reikia kuo įmanoma labiau automatizuoti investavimą, sakykime, jeigu tai yra kažkokia galimybė, eit pasitart su profesionalais, kaip tu eini ir pas daktarą, ir pas teisininką, tada gauti tą vat produktą, ir, sakykime, tą daryti arba periodiškai, arba vat išrinkti, investuoti ir laikyti. Tai vat tos disciplinos reikia ir taip jau išeina, kad moteris jos turi daugiau. Ir joms nekainuoja taip brangiai daryti tas klaidas, dėl emocinių kažkokių vat, sprendimų, kurios labiau daro vyrai. Ir tai yra vat, paprasta priežastis, kodėl jos ir uždirba daugiau. Ne dėl to, kad daugiau žinių tikrai turi ir panašiai, tiesiog dėl disciplinos. Tai turi būti tiesiog toks ir žinių. Bet aš net nebijoju, kad jūsų dažniausiai sulaukiamas klausimas, kai ateina nauji žmonės, kiek galima uždirbti? Taip, be abejo. Tai vat, o ką jūs atsakot? Tai pasakau, fundamentaliai pagrindinė taisyklė. Graža ir susijusi su dabar rizika. Čia po mėnesio pas tavęs sąskaitoj bus, nežinau, 15 tūkstančių eurų. Graža o gal dar daugiau. Rizika, arba dar kažkaip, po metų turėsi jachtą viduržemio jūroje. Ne, jo. Taip nesakot. Nesakom, mūsų reguliuoja Lietuvos bankas. Ne, aš jokauju, jūsgi suprantat. Bet vis tiek kažkokia atsakymą. Nes čia yra turbūt pagrindinis klausimas, kaip ir visur kitur. Taip. Pagrindinis, ypatingai, kas susijęs su pinigais, ar ne, ir su ta graža. Tai žmonės nori žinot taip, konkrečiai. Žmonės nori daug uždirbti, nesvarbu moteris taip, ar vyras. Bet taip, mes visada pasakome, ar jūs esat pasiruošę 50% sviravimus matyti ten. Mes turim fondus technologinius, kurie yra, sakykime, prie minus 30, turim fondų, kurie yra prie šiandien rinkos kritimo minus 30 plus 20. Tai vat yra skirtingi produktai, jų reikia turėti savo krepšelį, diversifikuoti, bet viskas eina į tą tikslą, kiek ir vat, skaičių, kurį vertina investuotojas, kokią sumą, į kokį skaičių jis nori uždirbti. Jeigu jis sako 20, tai mes iš karto sakom, čia ne pas mus. Čia yra kažkokia spekuliacija. Rinkoje yra labai gera graža, 10%, kurie uždirba vat, pasaulio akcijų rinkos per 10-20 metų. Ir vat tai yra, ko galima siekti pasyviai, periodiškai investuojant į diversifikuotą pasaulio akcijų krepšelį. 10%. Viskas, kas yra virš, tai jau yra su padidinta rizika, su kažkokiu labai aktyvesniu valdymu ir čia jau turi daryti profesionalai. Viskas, kas yra ta prasme, mažiau negu 10%, tai turi mažesnės rizikos, daugiau garantijų ir panašiai. Tai vat, sakykime, vat tas 10% tai turi būti kažkur tai vat siekis investuojant akcijų rinkas 10-20 metų, vat ilgai. Viskas, kas yra virš, tai jau yra sudėtingiau. Jo. Gerai, dar Vytautai pas jūs grįžtų su klausimu apie šeimą ir šeimos įtaką šitose štai procesuose mokymą vaikų, supažindinimą su štai tokia galima veikla. Apskritai, turbūt tas finansinis raštingumas kaip po toks, čia ne tik investavimas, bet šiaip, jeigu kalbėtume apie gebėjimą suvokti tuos ekonominius, minimaliai suvokti tuos ekonominius procesus, žinoti kas, kaip ką, nu, turbūt vis tiek viskas nuo šeimos prasideda. Ką šitoj srity galima padaryti su manimi? Gal dvi dedamosios visuomet yra edukacija, yra šeima ir yra formalius mokymo įstaigos. Darželis, mokykla, gimnazija. Tai apie šeimą labai sunku kalbėti, nes skirtingi šeimos modeliai ir labai nesinori preskraibinti kažkokio vieno, va čia tai teisingas šeimos modelis. Kalbant apie švietimo sistemą, tai čia mes turbūt skirtingos amžiaus grupės esam, bet kai aš baiginėjau mokyklą, man užstrigė, kad ekonomika buvo tik 11 klasiai. Tai jeigu taip paprastai mąstant, tai smarkiai per vėlai. Tai mes 10 turėjom ekonomiką ir netgi turėjom parduotuvę.
toks buvo, buvo Junior Achievement programa ir tada buvo 10 klasė. Tai, nu, bet kažkas panašaus turbūt, taip. Bet, jeigu taip jau bet tai vis tiek yra jau vyresnio amžiaus moksleiviams, taip. Tai jeigu bandyt vis tiek apie šeimą kažką atsakyti, nu, bet turbūt čia jau nesvarbu, ar tėtis, ar mama, ar sūnus, ar dukra, ar dar kokia nors nu, netradicinė šeima, bet kuriam turbūt šeimos nariui lygiai taip pačiai galioja dvi taisyklės. Nu, tokios labai paprastos, kurios sekant galima pradėti nesunkiai, bet ką daryti. Tai investavime būtent, tai parsisiųskit kokią nors programėlę, visi turit išmanų telefoną, mhm. Nu, bet kokią investavimo platformą, pavyzdžiui. Ir va, kaip kolega sakė, 50 eurų yra, kur ir 5 leis. Tai čia viena dalis. Ir kitas, raskit draugą arba draugę, kuris jau žino kokį 20% daugiau negu jūs. Šitos du dalykus padarius nereikia jokių ten papildomų mokslų, galit ir tos ekonomikos būti nelankę, ir ten baigia tik 10 klasių, vis tiek šitą padarysit. Tai aš suvešiau prie to. Toks labai paprastas, sakyčiau, praktinis patarimas. Dar gerai, taip. Iš realaus gyvenimo vat, pasakysiu, draugai turi du vaikus, mergaitę ir berniuką, nu, vienam 8, kitam 9 metai, atbėga berniukas, sako, aš noriu saldainį, ir jam pasako, ką tu už tai padarysi, ir jam reikia derėtis. Ta, padarysiu ten kažkokius namų darbus, paskaitysiu ir ten kažkokius, nežinau, būtinius reikalus padarysiu ir panašiai. Ateina mergaitė, iš karto gauna. Tai dabar vat, tas derybinis įgūdis moteris turi labiau, vat, sakykime, šeimoje, kai mes vat, su berniukus gal grįžčiau auginam, gal ir kažkur tai, vat, kas liečia tų tokių dalykų, kur vat, berniukai vat, iš tokių mažų laikų mokamai derėtis daugiau ir panašiau, mergatės yra mūsų šeimų ten princesės, kas yra ir irgi teisinga, bet ir kai jos ateina į darbo pokalbį, ta prasme, moteris, jos ne taip dažnai derasi dėl atlyginimo, nors vat, pažiūrėti, vat, labai jau vidurkį statistiškai už tą patį darbą moteris gauna 18% mažiau negu vyrai. Tai jos turi, ta prasme, naudoti tą statistiką, ta prasme, žiūrėti internete, koks yra normalus atlyginimas už tą patį darbą, tą statistiką su savim nešti ir derėtis, ta prasme, prašyti didesnio atlyginimo, irgi nebijoti to daryti, vat tas momentas yra. Tai vat šeimoje, aš manau, kad berniukai tiesiog vat auga labiau greičiau ir jiems visą laiką daugiau reikia derėtis negu mergaitėm, vat, o mergaitės vat pasiruoš tokios, jau ateina į rinką, ir viską gauna, pripratusios viską gauti. Arba ir joms negauna kuklų. Ir vis tiek tinka. Joms nepasiginčia. Taip, tai vat šitas momentas dar man. Gerai, Greta, tai jums bus užduotis baigti šitą diskusiją. Tiesiog tokius pamąstymus, ką dar galima būtų nuveikti šitoj srity, kad tas lyčių tas toks, nežinau, lytiškumas investavime, jisai būtų kuo mažiau ryškus. Tai kaip ir iš to diskusijoje ir kalbėjom, tai tikrai galim padaryti ne vieną dalyką, galim ir pradėti nuo šeimos, nuo savęs, tada ir toliau sekti savo kažkokius asmeninius sprendimus, aš dar pridėčiau ir prie edukacijos, kad taip pat labai trūksta tos edukacijos, ne tik šeimoje, bet ir mokykloje. Mes patys Swedbank šiemet pradėjom tokią naują projektą, investavimo akademiją jaunimui, kadangi atėjo vaikai, jie tiesiog sako mus ekonomikos moko matematikos mokyti. Ir arba matematikos mokyti ateina ir sako, manęs vaikai klausia apie kriptovaliutas, apie kažkas investicijas, aš nežinau, ką pasakyti. Tai turim pradėti ne tik nuo savęs, bet ir nuo tos tokios didesnės sistemos mokyklų, kad tą šviesti, kad tai tikrai nėra kažkoks lošimas, kad tai yra būtinybė. Laužyti stereotipus pirmiausia, turbūt. Taip, kad tai yra būtinybė, investavimas, kaip taupimas, kaip namų ruoša, kaip dantų valymas turėtų būti toks primtas ir visiems pažįstamas. Ir žinoma, nebijot klausti patarimo, ieškoti informacijos ir neišsigasti svarbiausia to finansinio žargono. Žinokit, buliai, viskas yra gerai su buliais, tai jeigu pamatysit bulius, tai reiškia, reikia laukti geresnių rezultatų. Gerai, tai tuo ir baigsim. Greta, Rena ir Vytautas, ačiū Jums, kad šiandieną buvote ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote šią diskusiją. Geros dienos.